Pažįstama situacija, taupai dideliam pirkiniui ir kaip ir dedi pinigus į taupyklę, o jie ten sėdi ir tinginiauja, taipgi neturėtų būti. Juk tu dirbai, uždirbai ir sutaupėjai. Tai reiškia, kad tavo pinigai irgi turėtų dirbti, o ne tinginiauti. Kaip tai išspręsti? Naudok tinkamą taupyklę. Realiai tai taupyklė, kurioje atsiranda daugiau pinigų jau kitą dieną, tau nieko nedarant. Skamba kaip pasaka? Tuoj paaiškinsiu. Labas vakaras visiems, aš esu Emilis ir šiandien kartu pažiūrėsime, kaip galime valdyti savo pinigus ir gauti iš jų daugiau, neužrakinant jų ilgalaikėse investicijose. Praeituose investicijų pradžiamokslio epizoduose aptarėme, kodėl mums reikia investuoti, ir čia bendrai privaloma, kaip pradėti ir atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą, ir galų gale žingsnis po žingsnio investavome į tikslingą strategiją ilgam laikotarpiu. Tos strategijos tikslas yra paprastas – užtikrinti mums finansinę laisvę. Kitaip tariant, kiekvienas investuotas euras nebebus liečiamas, nes mūsų sukauptas kapitalas mums uždirbs pinigus, kuriuos ir naudosime. Juk teisingai atlikus veiksmus mūsų investuotas kapitalas gali tapti karta iš kartos keliaujančių turtu. Bet aš to visiškai nenoriu, myli. Mano tikslai kitokie. Jei aš, sakykime, noriu savo investiciją panaudoti ten pradiniam būsto įnašui, o gal noriu pradinio kapitalo verslo idėjai, ar tiesiog vaikų mokslams, ką man tada daryti? Na, būtent tai ir pamatysite šiandien. Kokias alternatyvas turime, kai norime pasiekti trumpalaikių tikslų greičiau? Tai yra, kai žinome, kad pinigų mums prireiks pro 2, 3, galbūt netgi 5 metų. Šiuo atveju turime net kelis puikius variantus. Įsitaisyk patogiai, užsikaisk arbatos ir aptarsime būdus, kaip gali efektyviau siekti savo svajonių bei tikslų iš finansinės pusės. Jei pirmą kartą atsidūrė mano kanale, tai susipažinkime. Aš esu Emilis ir šiame kanale dalinuosi praktinę informaciją, kaip pradėti investuoti ir kaip gerinti savo gyvenimo kokybę. Atvirai dalinuosi savo portfeliu, kuris perlipa daugiau nei 100 000 eurų sumą, su tikslu parodyti, kad tai gali būti labai lengva ir pelninga praktika jums. Jei ir tu to seki, tai visų pirma labas, pataiky būtent ten, kur reikia, o jei tau patinka tokio tipo turinys, tai kodėl nepaspadus like ir subscribe. Pradėkime nuo elementariausio skirtumo, kuris dažnai sukelia klausimų kalbant apie investicijas. Matai, investavimas į akcijų rinką naudojant tą dollar cost average arba periodinį investavimą ir būtent tą metodą naudojant į VUA, SP500 pasirinkimą, užima lyginamai daug laiko iš tos perspektyvos, kuriam laiku mes įdedam pinigus. Kalbame apie 15, 20, kartais 30 metų laikotarpį priklausomai nuo investuoto sumos ir tikslų. Tuo pačiu per tokį laikotarpį mes suvaldome visas krizes ir rinkos šuolius. Bet ką daryti, jei staiga mums reikia kapitalo tuo metu, kai rinkos smunka? Gyvenimas kupinas nenuspėjimų atveju ir kartais tiesiog reikia daugiau pinigų. Todėl manau, kad svarbu atskirti mūsų investicijas nuo mūsų, sakykime, likvidumo. Ir čia iš karto žmonės būna, what? Leis paaiškinti. Šio video kontekste investicijos yra pinigai, kuriuos mes įdarbiname ir jų daugiau neliečiame. Pinigai, kuriuos po ilgo laiko naudosime, yra prieaugis, o ne suinvestuotas kapitalas. Kita vertus, likvidumas tai pinigai, kuriuos taupame tam tikrą laiką, bet žinome, kad jų mums prireiks ateityje ir lyginamai netolimoje ateityje. Ir mes juos išleisime. Ir nesvarbu šitoje vietoje, koks trumpas ar ilgas tas laikotarpis. Taigi, likvidumas tai pinigai, kuriuos taupame norėdami nusipirkti automobilį, nusipirkti namą arba kuriuos skirsim ten atostogom. Todėl šios dienos tikslas norint užbaigti pradžiamokslio seriją ir išmokti apie įrankius skirtus įdarbinti pinigus ir iš to gauti grąžos per trumpą laikotarpį. Jei iš šio video išmoksi tik vieną dalyką, tai norėčiau, kad išmoktume, jog infliacija yra labai draugiška ir nediskriminuojanti. Nesvarbu, ar laikai grynus pinigus pačiūžinių, koinėje ar banko sąskaitoje, infliacija juos visus vienodai degina. Todėl svarbiausia yra tinkamai įdarbinti savo pinigus ir tokiu būdu neleisti jiems degti ir nuvertėti. Tai kas tai per įrankiai, myli? Ok, užtenka erzinti. Mūsų pirmasis ir paprasčiausias variantas yra ta pati depozitinė sąskaita arba dienos taupimo planas. Kitaip tariant, sąskaita, į kurią mes dedame savo pinigus ir į kiekvieną dieną uždirba palūkanas kapsiukų pavidalu. Didžiausias šio įrankio privalumas yra tas, kad pinigus visada galima išsiimti. Jie nėra kažkaip terminuoti ar užrakinti. Pasiekimi bet kuriuo metu, bet tuo pačiu ir augina palūkanas. Tai du zuikiai vienu šūviu. Tiesą sakant, 3, nes ši sąskaita yra nepriklausoma nuo akcijų biržos volatilumo. Taigi, nepaisant ar rinka geros ar blogos nuotaikos, mes vis tiek gausime palūkanas kiekvieną dieną. Taigi, jeigu nori kiekvieną dieną uždirbti iš palūkanų, bet tuo pačiu nenori užšaldyti savo pinigų, keliaujame į praktinę sesiją ir parodysiu, kaip viskas atrodo. Gerai, keliaujam, pirmiausia, reikia išsigryninti, kad mes keliaujam į depozitinę sąskaitą. Kaip matote, taupomoji sąskaita lietuviškai, tai ta, kuri turi pavadinime pradžioje D raidę. Tai šioje vietoje mes šiuo metu uždirbame 5,35 % už laikomus dolerius ir 3,64 % už laikomus eurus. Vėl šitos palūkanos gali kisti, atsinaujinti priklausomai nuo Euriboro, priklausomai nuo Federalinio rezervo rezervo ant palūkanų normų, bet šiuo metu mes tiesiog užlaikomus pinigus galime uždirbti iki 5,3%. Tai dabar kaip tai veikia? Aš įsidėjęs esu virš 6 000 eurų, virš 6 000 dolerių ir aš pats jokių sandorių nedarau, bet aš iš vadinamų swapų užsidirbinėju, paimkime truputį ilgesnį laiką, kiekvieną dieną ir gaunu, nu, taip sakant, aš nieko nedarydamas, tiesiog užlaikomus pinigus gaunu kapsikus krentančius man atgal į sąskaitą. Nu, tai galite matyti, už savaitgalį įkrito truputį didesnė suma, 2,67 dolerio, euras 74, nes už 3 dienas įkrito vienu kartu, bet darbo dienomis, nu, tai 89 euro centai, 89 dolerio centai, 58 euro centai ir vėl 89 dolerio centai, 59 euro centai. Tai gaunasi, pinigai grįžta man atgal į sąskaitą ir aš dar šioje vietoje už tuos grįžusius pinigus gaunu irgi papildomus kapsiukus ateityje. Vėl, palūkanos nėra milžiniškos, bet čia yra tas vat akcentas, kad man vienodai šviečia, kas vyksta rinkoje, aš šitos pinigus galiu bet kada išsiminėti savo ir juos panaudoti bet kuriais atvejais, kokiais aš tik juos norėčiau panaudoti. Tai jeigu norėčiau išsiimti, tai tiesiog tarptautinis bankinis pavedimas, 3-4 darbo dienos ir mano sąskaitoje jau yra pinigai ir aš galiu juos naudoti kur noriu. Tai labai paskatinčiau užbandyti anksčiau negu vėliau, nes čia toks tie pinigai, kurie pas jūs, sakykime, dirba ir nieko nedaro, nu, jie galėtų uždirbinėti jums nemažas sumas. Ir tiesiog tie, kurie gulėjo va tupyklėje, jie galėtų būti įdėti čia nais ir jūs galėtumėte matyti, kaip jums kiekvieną dieną įkrenta po kapsiukus atgal. Tai toks, nu, tikriausiai vienas paprasčiausių įrankių, kuris nelabai turi to downside'o, nes vėl, jeigu jūs nelabai pasitikit kažkokiu būdu pačių brokerio, bet kažkur šitoje vietoje yra kabliukas, tai mes juos naudojame jau gal 2-3 metus, licencijuoti, prižiūrime visą kitą ir akcentas yra, kad worst case scenario, nu, tai 20 000 pagal Europos reguliavimą yra apdrausta, nu, tai iki tos sumos mes tikrai galime labai labai užtikrinti ir saugiai laikyti, nors aš čia ir didesnės sumas galėčiau laikyti, jeigu būtų tas trumpas laikotarpis, kuriuos panaudosiu kažkam kitam. Žinoma, aš tave pažįstu, žinau, kad visada noriu sužinoti apie variantus, kurie tau padės pasiekti daugiau, bet tau pasisekė yra dar vienas variantas, kuris užtikrina dar didesnę gražą. Tai susipažinkim su ilgalaikiais taupimo planais. Tai yra puikus įrankis turint pinigų sumą, kuri yra skirta didesniam pirkiniui. Mes kalbam jau keli tūkstančiai eurų arba galbūt kelios dešimtis. Tarkime, norint pirkti ir taupant automobilį arba taupant pradiniui būsto įnašui. Tokiu būdu galima užšaldyti savo pinigus fiksuotam laikotarpiui su gerokai didesnėmis fiksuotomis palūkanomis. Kaip visą tai pasiekti? Keliaujam praktinę sesiją su ilgalaikiais taupimo planais. Tai čia labai paprastas pavyzdys. Keliauju į meniu, keliauju į prašymus ir pačiam viršui standartiškai būna ilgalaikis taupimo planas. Tai yra ilgalaikis pinigų įnešimas. Dabar šioje vietoje labai paprastas pavyzdys. Jeigu aš 3 mėnesiam įneščiau eurus, nu, tai gaučiau 4% gražą. Jeigu neščiau dolerius, momentaliai gaučiau 5,88%. Šioje vietoje, jeigu palaukiu 6 mėnesių laikotarpio arba 12 mėnesių laikotarpio, momentaliai galiu uždirbinėti dar daugiau. Tai galit matyti, kad jeigu 12 mėnesių įdėčiau 1000 dolerių, nu, tai uždirbinėčiau 8% fiksuotą gražą, kas yra, nu, labai draugiškos gražos fiksuotams įrankiams, kurie turi labai minimalų, taip sakant, rizikos elementą, nu, ir aš galiu matyti, kad pelnas taupimo talpinimo pabaigoje, nu, tai aš atgaučiau savo 1000 plus tą 81. Jeigu aš įsidedu, sakykime, 5000, nu, tai 400 uždirbčiau ir grįžtų tie 5000, grįžtų tas pas 400 kartu. Vėl, pasirinkimų galima daug ir jeigu jūs planuosite įdėti didesnės sumas, nu, tai aš įdėčiau intarpais, kad 5000, 5000, 5000, 5000 arba ten 1000, 1000 priklausomai nuo sumos, tiesiog tam, kad jeigu ką, jūs galite nutraukti tą sutartį anksčiau. Tai dabar mano pagrindinė, man rodos, yra 1000 įdėtas per, ne per depozitinę sąskaitą, bet būtent per šitą. Tuoj parodysiu kaip pavyzdį. Nušokam į pagrindinę. Nušokam į ilgalaikis pinigų įnešimas. Keliaujam čia nais į sutarties nutraukimas, nu, tai mes galime pasirinkti kurį ir galime jį atsiimti anksčiau. Tai reiškia, net jeigu mes įdarbinome pinigus 12 mėnesių ir mes norime atsiimti tos pinigus anksčiau, tai galima padaryti, bet dažniausiai mes prarasime palūkanas. Tai toks, nu, ne visą laiką skatinamas elementas, bet jie yra prieinami. Tai jeigu mes galime, sakykime, norime atsidėti ten 30 000 ateinantiems 12 mėnesių, nu, tai aš atsidėčiau po 5 000, kad jeigu labai prireiks, nenutrauktumėt visos sumos, bet nutrauktumėt tik tai 5 000 arba ten tik 10 000. Tai tiesiog papildomas toks kabliukas. Bet naudojimui labai lengva, labai paprasta, taip sakant, nemanau, kad šitoje vietoje galite per daug suklysti. Gerai, štai ir atėjo mūsų serijų kulminacija. Labai tikiuosi, kad suteikiau pakankamai informacijos norint pradėti investuoti, ne tik ilguoju laikotarpiu, bet ir trumpuoju. Juk yra svarbu turėti pasirinkimus, nes ne visų strategijos ir tikslai yra vienodi. Taip pat išmokome žingsnis po žingsnio atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą. Visi įrankiai tavo rankose, belieka pradėti ir tikslingai versti savo pinigus dirbti. Kadangi aš žinau, kad tu seki ir nori daugiau, čia paliksiu video nuorodą, kuriame kalbėjau apie potencialias strategijas, jei galėčiau skirti investicijom 500 eurų per mėnesį. Nepamirškit, čia tik pradžia, todėl reikia ir toliau edukuotis, tad nepamirštam paspausti like ir subscribe ir iki rytojaus.